Nužudytos Ievos kūnas užkastas Kėdainių pašonėje, miške buvusio karinio aerodromo teritorijoje. Visai čia pat yra veikianti šaudykla, o štai šis kelias bent jau dienos metu yra pakankamai judrus. Juo iš Kėdainių galima pasiekti Jonavos kelią. Maždaug už poros kilometrų nuo čia yra taip vadinamas buvęs kareivių miestelis. Ten anot vietinių gyvena nemažai romų. Jiems ši vieta yra puikiai žinoma. Kalbama, kad vakarais čia mėgsta leisti laiką jaunimas. Merginos kūnas užkastas maždaug 14 metrų nuo miško keliuko. Mes matėme dvi duobes. Kalbama, kad iš pradžių nusikaltėliai galbūt parodė netikslią vietą, todėl prireikė kasti antrą duobę. Kita versija, kad galbūt vienoje duobėje buvo užkastas merginos kūnas, kitoje paslėpti kažkokie daiktai. Pirminiais duomenimis mergina į šią vietą atvežta jau nužudyta. Ekspertai nustatė daugybinius kūno sužalojimus, labiausiai sudaužyta galva ir veidas. Tik čia gyvena visi čigonai. Jie ten prabangiai, sakot, gyvena? Prabangiai. Normaliai gyvena, normaliai, skaitau normaliai. Dar nemačiau ten jų ne vieną, kad būtų atsiprašant apsiviliavęs ar kas, kad jau kažkoks nuskurdęs. Į angliškais numeriais mašinų stovi, visokiais. Ten kitas taip namas, to mačiau, ten čigonai yra. Brangus automobilį? Brangus. Ten brangu, bet normalus. Netokie kaip mūsų. Pasimėgo prabangų gyvenimą ir pasir laikrodis būdavo jau, ir auksinės grandinėlės uždėtos, ir pasipuošęs, ir tikrai taip, tikrai, prabangais mėgo. Ir iš ko jaunas žmogus? Nesakau, net pačiam keistu, nes tokiais dalykais nekalbėdom. Jis manęs neklausė, iš kur ten pas mane turtai, ir aš jo neklausdavo, iš kur pasiturtai tiesiog. Tiesiog taip. Bet jis mėgaudavosi savo to prabangių gyvenimu? Taip, jis mėgdavo parodyti. Čia jeigu pasakė, čia iki dainiečiai, visi tie čigonai, tai viskas aišku, kad jis būtų vietas. Tai čia... Į kada čia atvežė įdomu? Tai išvažiuočiau, kur ne vieną, bet išvažiuoju pačiai. Nu, būtumėt matę visi. Ne, man trūksta žodžių. Nu, nieko nepadarysi, žinokit. Laisva Lietuva.